Sveiki visi, 8 Bustrėjo pamoka, na ir šiandien mes dar padirbėsime, biškį ištobulinsime, biškį pridėsime prie Navigation Baro naujų dalykų. Ir tai bus paskutinė pamoka susijusi su Navigation Baro ir mes judėsim tolyn, taigi šiandien padarykime, na šiandien pagražinkime mūsų Navigation Barą būtent mobiliesiems devaisiams, judami į priekį. Pradedant tą dalyką daryti, norėčiau pabrėžti vieną dalyką, kuo nepaminėjau prie toj pamokoj. Ir daugumai jūsų galėjo neveikti šitas kodas. Ta prasme, atsirasti tas mygtukas pamokas, atsirasti tą varnelę, bet na, jis tiesiog galėjo neįsiskleisti jums. To priežastis yra tiesiog, jums reikia įsidėti jQuery, būtent bibliotekos skriptą, į aukščiau Bootstrap'o. Ir tiesiog tai viską ištaisys, nes jeigu, sakykime, neturėsit integravę būtent jQuery skripto, na, ne visiems tai, greičiausiai ne visiems tai veiks, o galbūt iš vis niekam neveiks. Aš tai padariau ir visiškai pamiršau, todėl paskau šią pamoką. Na, tikiuosi, bėdų jums nebuvo daug. Ok, ir ką aš norėčiau šiandien padaryti? Aš norėčiau šiandien padaryti tiesiog, kai aš sumažinu mūsų tinklapį, kad visas šitas meniu pasikavotų, dinktų ir atsirastų tiesiog va, toks va, mygtukas, ar ne, ir jį paspaudus išlystų visas meniu. Na, tiesiog sutaupyti vietos mobiliesiams įrenginiams, nes, sakykime, jeigu bus 15 mygtukų, tai realiai atsidarius per mobilųjį, visas ekranas bus vieni mygtukai. Na, tai netrodys profesionalų. Ir norėčiau tą emailą galbūt pakeisti kokiu nors exit, kad įgautų didesnę prasmę. Aišku, čia prasmės nėra tam egzite, logikos tiksliau nėra, bet atrodys kur kas gražiau, sakykime, mūsų mobiliojo device, ar ne, tas egzite toks, na, žinosim, kad paspaudus kažkas įvyks. Ir žinoma, mūsų meniu įsiskleidžia, kaip ir turėtų. Matot, biškį pasislinkęs į priekį, kad, na, tai yra meniu, tai yra submeniu. Gerai, judam į priekį mažiau, galbūt, daugiau darbų, kaip sakant, ar ne? Tvarkoji, tai visų pirma dabar, ką aš norėčiau pasidaryti, tai galbūt aš pasikomentuosiu kai kurios dalykus čia, nes dauguma jūsų turbūt pradės klaidžiuoti tarp viso šito reikalo. Todėl aš norėčiau pasikomentuoti, kad jūs žinotumėt, kas kur randas. Taigi, ok, čia yra headeris, ar ne? Ir iš karto galim pasidaryti, užsidėti komentarą. Pirmiausia, komentaro tagus. Juos nuskopijuosiu, kad po to galėčiau panaudoti. Na ir čia, sakykim, logo. Toliau, galim dar biškį skirti labiau. Po to mes ten pamažinsim tarpus. Tai buvo logo, dabar čia būtų meniu. Ok. Tada galime čia dar įsidėti vieną komentarą, kuris būtų įsiskleidžiantis meniu, čia būtų, na gerai, tebūnė, įsiskleidžiantis meniu. Štai taip, na ir galiausiai dar vieną komentarą galime įsirašyti čia, ir tai būtų dešinė pusė meniu. Na štai, manau, daugumai jūsų bus paprašiau dabar gaudytis, kur kas yra, nes realiai aš jums rekomenduoju visada komentuotis rašant darbą, kad tiesiog žinotumėt, kur kas randasi ir daug greičiau būtų naviguotis savo kodę, ar, sakykime, tuo labiau, jeigu kažkam kitam duodate tą kodą, tie komentarai neįtikos nieko, visas reikalas liks toks, koks yra. Ok, taigi, kaip dabar padaryti tą visą reikalą? Na, mums reikės keletą dalykų pakeisti, tai kur yra mūsų meniu. Į mūsų divą reikia įsirašyti kelias klases. Ir dabar bus dvi klasės ir bus vienas ID. Kam tas ID reikalingas, aš po to paaiškinsiu. Taigi, pirmoji klasė tiesiog collapse vadinasi. Kita mūsų klasė vadinsis navbar collapse. Na ir žinoma, kaip minėjau, ID pavadinkim mygtukas, sakykime, ne? Taip, čia bus viskas, tik tiek mums reikia pakeisti mūsų meniu, na, mūsų šitose mygtukose, ar ne?
Tiesiog tą ID, na, reikės padaryti taip, kad tas ID pasislėptų, kitaip sakant, tas būtent collapse yra pasislėpimas, ar ne, kad mūsų navbaras pasislėptų. Toliau mes einam į mūsų vlogo, į mūsų headerio vidų ir prieš mūsų kažkokią tai ikoną, tai prieš mūsų logo ar kažką tokio, turim susikurti tagus, kurie vadinasi button. Tą buttoną galim iš tikrųjų išskleisti, nes į vidų kai ką rašysim, bet prieš tai aš dar norėčiau tą buttoną, na, tam buttonui priskirti keturis atributus, būtinai keturis, tai pirmas atributas būtų type'as, na, tiesiog, kad JavaScript'as, kad mūsų HTML suprastų, jog tai yra buttonas, nors realiai įdomi button tagas dar turi turėti type'ą button, ok. Toliau, mums reikia klasės, žinoma, na, kaipgi bus trebas be klasių. Klasė būtų navbar toggle. Tada mums reikia data toggle. Ir tas kristelį įrašyti collapse. Ir paskutinis dalykas, ko mums reikia, data target. Ir būtent čia mums reikia įrašyti tą ID. Nes būtent tai bus mygtukas ir jį paspaudus turėtų, na, kad tas mygtukas žinotų, ką darys, tai jisai, ką jisai darys, tai aišku, jisai suskleis meniu arba išskleis mūsų navbare. Ir žinoma, kad žinotumėm, kurį būtent tą meniu suskleisti ar skleisti, jeigu jų yra daug, mums čia reikia įsirašyti ID. Taigi tas ID yra mygtukas, tai žinoma, kad jisai veiktų, mums reikia priekyje ID ženklo. Tai, aišku, yra grutelės. Na ir dabar čia mums reikia įsirašyti pavadinimą mygtuką. Galime įsirašyti žodį, bet kaip ir minėjau, aš noriu padaryti, na, kad ne žodis būtų suskleisti ar kažkas tokio, o atsirastų būtent va toks va ženkliukas, kaip čia pavadinti, nežinau. Ir čia įdomioji dalis, kadangi bootstrap'as neturi tiesiog tokio daikto kaip tas ženkliukas. Na, jisai turi, bet, na, pažiūrėkite, kaip viskas gausis. Jeigu aš įrašysiu klasę ir būtent to ženkliuko, tai būtų icon bar. Kažkaip labai keista, kodėl jie tai padarė, ir jeigu aš įsisaugosiu, pažiūrėkite, kas mums gausis. Kol kas nieko nesikeitė, bet jeigu aš sumažinsiu, kaip matote, pasislėpė visas meniu ir atsirado minusiukas. Aš noriu tokio jūsų ikonos, ne tokios. Kaip man tai padaryti? Jo, jūs turbūt atspėjote. Aš turiu įkopijuoti 3 kartus. Ir kopijavus 3 kartus, dabar bus panašiau į tai, ką aš noriu matyti, kaip matote, ne? Ir paspaudus... Ok, paspaudus man nelabai nori veikti. Iš tikrųjų, aš biškį pauzę buvau padaręs ir norėjau išsiaiškinti, kam yra reikalas, nes bus trepas... Na, aš nesu profesionalas bootstrap'e ir galvau kažką, kažkur blogai padariau ir biškį pasieškau, kame reikalas. O reikalas tame, kad aš data target užrašiau date target. Taigi turi būti data target, ne date target. Na, refreshinu mūsų. Gerai, vėlgi, jeigu ištiesiu pilnai, kaip matote, mūsų visas meniu veikia, pamokos įsiskleidžia, tas taipogi dešinysis mygtukas exit. Na, ir padarykime dabar mobiliąją versiją. Štai mano mobilioji versija. Na ir jeigu aš paspausiu tą mygtuką, bam, mano meniu išsiskleidžia. Titulinis apie mane, bla bla bla, na ir žinoma pamokos. Jeigu aš paspausiu pamokos, drop down meniu lygiai taip pat veikia. Kaip matote, viskas kuo puikiausiai veikia, tas mygtukas exit yra. Taigi, viskas veikia, viskas super. Super veikia ir štai taip mes galime pasidaryti navigacijos. Štai taip paprastai mes galime pasidaryti navigacijos reikalą. Navigacijos barą, navigation barą, kitaip sakant, na, nežinau, kaip jūs turšime, navigacijos meniu, ne? Mes užbaigsime šiandien visą tą reikalą su navigacija ir judėkime toliau, nes realiai jau vasarą prasidėjo, aš vis dar darau tutorialus, net nežinau, kam aš pradėjau tą bootstrap'ą daryti šiame tutorialui, nes šviečiasi, kad šiai visą vasarą dirbsiu. Na, bet jeigu atims daug laiko vasaros, aš manau, kad sekantis sezonas biškiai startuos vėliau negu įprastai, todėl viskas priklausys nuo to, kaip aš spėsiu pabaigti šį sezoną.
Na, o kol kas su jumis atsisveikinu ir susitiksim kitoje pamokoje, ką mokysimės kitoje pamokoje, tai būna, tai būna paslapties kol kas ir tą paslapties kleisiu tada, kai jūs išvysite mane ekrane vėl. Iki.